Sveiki, užsukę į kanalą Rūtelis, su jumis Rūta. Mano vyrai ir vyriukai išvažiavo žvejoti, todėl namuose tyla ir ramybė, dėl to galiu sėsti ir įgarsinti video, kuriuos turiu paruošusi jums. Į vieną dėžutę sudėjau prekes gal iš 2 ar 3 siuntinukų, todėl kad, na, kai po truputį kaupiu filmavimui ir vis ateina naujas prekes ar užsakytos kažkur Lietuvoje, ar iš AliExpreso, tai vis dedu ir paskui man pilna spinta gaunasi vien tik dėžučių ir visokių krepšiukų, todėl paėmiau, užsipakavau ir, na, vis tik tai dažniausiai įsipakuoju pasižiūrėti, ką gavau, o paskui sudėjau į vieną, kad, na, kuo mažiau vietos užimtų. Visos prekės Viktorijos Avdejevos firmos ženklo, tai kaučiukinė bazė, juodas lakas, milky bazė su šimeriu vadinamu, su tokiais žiručiais viduje, baltos spalvos gelis, geliniai dažai gal ir teptukas. Bazės ir lakas buteliukai po 15 ml ir dėl ko paskutiniu metu šio vardo prekes užsisakinėjau, dėl to, kad žiūriu nemažai video. Jeigu nematėte prieš tai buvusios apžvalgos, mano pirmos apžvalgos būtent šio Viktorijos Avdejevos prekių, tai pasikartosiu, deklaruojama, kad tai yra hipoalerginiai produktai, kurie nesukelia alergijos arba medžiagų galinčių sukelti alergiją, kiekis juos yra, na, minimalus. Bet šį kartą tarp prekių yra teptukas, būtent jų irgi firminis teptukas simbolas KOF, na, tai 7 plaukeliai. Ir mačiau, kaip juo pasinaudojant dirba pati Viktorija, tai dėl to irgi patiko. Štai lyginu su kinietišku, kurį aš jau esu apkarpiusi teptuką, tai iš tikrųjų jis labai plonas ir, na, prie odelių ar plonom linijom piešti tikrai, manau, tinkamas. Įdėjau kainas būtent tik tai vieno užsakymo prekio, kad matytumėt, kiek kainuoja pristatymas. Pristatymas 7 eurai su trupučiu, bet irgi yra nuo svorio. Jeigu daugiau renkantis prekių, jau automatiškai jisai dvigubėja. Ir siunčiama irgi registruotų siunta paštu, tai siuntimo kodai, numeriukai būna įdėti prie užsakymo. Kiek pirkau, visos prekės tikrai atkeliavo, nebuvo jokių problemų, tik tai, na, kas toks šioks toks minusas, tas pristatymo terminas, maždaug 2-3 savaitės. Pirmiausiai pratestavau milky bazę su blizgučiais, jau aš ją išbandžiau ant savo nytos rankų. Deklaruojama, kad tai bazei nereikia pačioje kaip pagrindo kitos bazės, ją vieną galima tepti ir taip ir dariau. Praėjo gal 3 savaitės ir klausiau pas Anytą, kaip laikosi nagučiai, sakė, viskas gerai. Juodas lakas irgi gerai dengėsi, nedengiau didelių sluoksnių, bet 2 sluoksniais pilnai perdengė tepsiuką ir puikiai išdžiūvo. Ir pirkau gelinius dažus, galvojau, juos galėsiu naudoti piešiant prancūzišką manikiūrą, tą šypseną, bet jie yra truputį per tiršti, juos galbūt reiktų skiesti su baltu laku. Vėliau pasižiūrėjau internete, kuo vis tik tai piešia pati Viktorija Avdejeva, tai jinai naudoja baltą laką paprastą. Ir dėja, kol kas nėra šio lako prekyboje. Tai, na, turėsiu šios dažus, galima bus kažką papiešti plonom linijom būtent. Tai, aišku, aš kaip daug kartų esu sakius, nepiešėja, bet jeigu kažką simboliškai brūkšniukus ar žvaigždutės kažką padaryti, tikrai, tikrai galima. Ir teptukas irgi yra puikus. Visos prekės, esu patenkinta pirkiniais. Į puslapius, kuriuose galite įsigyti šias prekes, aš paliksiu nuorodas aprašyme. O dabar ačiū ir iki.